jeigu bus... Sveiki gyvi gerbėmieji, gal mes pradėkime, jau truputėlį vėluojame, bet 12 mūsų susirinko. Forumas yra, darbotvarkę matote. Ar turit pastabų ar papildymų? Jeigu neturit, tai tik tai norėčiau pasakyti, kad tvarka visiškai kita būtų, nes yra skubančių, todėl tenka mums kai ką svarstyti greičiau, negu yra numatyta darbotvarkėj. Ir pradėsime mes nuo kitų klausimų, o klausimas yra aktualus ir degantis, tai yra išrinktojo prezidento pavardės kirčiavimas. Profesorius Pakelys irgi yra, jis parašęs gražų laišką komisijai, tai jis yra išdėstęs taip, kaip turėtų būti pagal tą tradicinį kirčiavimą, pagal to krašto pavardžių kirčiavimo dėsningumus, kad turėtų būti antroji kirčiuotė, Nausėda, Nausėda ir žmona Nausėdienė, bet toliau pasamprotavo, kodėl čia vis dėlto kalboje tas pastovus kirtis akivaizdžiai plinta. Aš manau, kad Nausėda kirčiavimas yra tiesiog tarminis kirčio atitraukimas. Ir viskas. Ir tada atstatomi bendrinė Nausėda ir Nausėdienė yra logiškas ir pamatuotas kirčiavimas priesaga. Tai čia mano tokia. Aš šiaip iš principo palaikau profesorių Pakį. Gerai, kad Grybauskaitė nevirto Grybauskaitė. Bet jeigu jis save taip vadino, tai ko gero turėtume, kaip aš girdžiu, turėtume tą priimti kaip principą. Tai atsiprašau, o jeigu visa sistema greuna, sakykime, jeigu Ada nori būti Ada, ir viskas čia jau greuna. O Jūs labai teisingai sakote, bet mes apie tai ir kalbame. Čia visai tas pats, čia yra Nausėda su tvirta gale, yra visai tas pats, kas Ada. Nausėda su tvirta prade. Aš suprantu, bet aš sakau, kad jis tarmiškai tvirta prade, tai aš tik ne jokia tvirta gale. Nepatikėčiau. Aš taip įsivaizduoju modelį visiškai kitą. Nausėda su Nausėda pirmąją kirčiuotė, su tvirta prade, aš taip įsivaizduoju. Marijus Žiedas specialiai klausau kirčiuoja taip, kaip yra Nausėda. Adai ir eisiu su Adai. Tai aišku, kad skirtingus dalykus. Bet jeigu kirčiuoja Nausėdienė, vadinasi, ta sistema senovinė yra išlikusi. Reiks pasvarstyti, kaip sakote. O tai gal reikia variantus pasiūlyti? Taip. Konstatuojame, kad šalia užfiksuoto tradicinio antrosios kirčiuotės variantų siūloma ir pirmosios kirčiuotės variantas. O trečio varianto Nausėda. Naujas trečio Nausėda. Čia tvirta pradė turbūt klaida yra. Ne, čia pirmą priemeninę vyktų metotonija. Ne, čia galbūt klaida žiūrint su tvirto pradėme, kas yra labai tarptis. Gerai, tai einam prie antro klausimo tada. Mes tik apie vieną pusę galvojam, bet yra ir kita pusė. Archaiškas. Archaiškas. O, čia tai šis. Archajinis. Tai jeigu iš esmės taisyklę pajudiname, tai tada, kur jie nudreifuos, aš suprantu, kad dar ne visai suvokiam, kurią pusę turėtų nudreifuoti. Bet jeigu kompiuteris reaguoja ir meta abu variantus, o juos taip galima išmokyti. Meta daugybę klaidų, žinoma, kad mes visokių Taip, šiukšlių Bet iš esmės argumentas, vartosenos argumentas, jeigu yra pagrindinis, tai mes negalime sakyti, kad internetas mums išmeta klaidas. Jis išmeta vartosenos variantus, kaip kalba ar ne, ir sociolingvistai, ir dabar jau normintojai. Visuotinai vartojamas naivus. Aš pirmą kartą gyvenime naivų išgirdau iš profesoriaus Dumčiaus, kuris buvo mokytis Europoje ir kuris mokėjo antikinės kalbas. Naivų, galvoju, koks šitas žodis, naivų. Jau 50 metų tas nebėra. O socialistas, bandau ieškoti ir nerandu, iš viskas sako batalionas, bet ne batalionas. Socializmas, nesako nieks čia jokio hiatų. Tu paminėjai.
O tai ką daryti? Reikia mokytis iš romėnų. O mes lyg ir stengiamės Iš romėnų, aš tai ką išmokau, febris, sitis, visi turis, pupis, tusis, tiesiogūris, visam gyvenimui. dabar mokomas iš anglų kalbos profesorių, ne iš lotynų. O nereikia pamiršti romėnų, nemanykim, kad čia mes naują pasaulį sukūrėme. Bet į raštus yra įdėta, kur jisai kalba apie mūsų tautos konservatyvumą. Ir jisai sako, kad taip, lietuvių kalba yra labai graži, archaiška, bet kodėl? Todėl, kad lietuviai labai konservatyvūs ir jie vos ne iš tingėjimo nesugebėjo tos savo kalbos pasikeisti. Ir jis sako, kad tas mums konservatyvumas trukdo, kadangi kalba, tauta ir valstybė turi veikti viena kitą ir jos turi eiti į priekį, tauta ir valstybė eina visų žingsnių į priekį, o mes su savo kalba atsiliekam. Bet mes esam tokie ir nieko nepadarysi, aiškiai matyti per visą knygą, kas turėsite kantrybės perskaityti, pamatysite, kad eina nuo seniausių laikų. Tas toks mūsų baimė pakeisti, kaip yra, taip gerai, tik gink Dieve, nekiškite nagų ir nieko nepakeiskite, nes aš nežinosiu, ką daryti. Van Šalkauskis tą labai gražiai toj citatui pasakė, tik nelieskite manęs, tik nelieskite kalbos. Nors tai, supratimas, kad visiškai ne kalbos, tai yra tai prie tos kalbos prisilietimas. Ir vienas iš tokių būtų pasakymų, na kaip, dar atsiprašau, toks ekskursas, kaip sako komunikacijos fakulteto dekanas Laužikas, ta lietuvių tauta yra užsikonservavusi XIX amžiaus supratime. Iš tiesų, taip kaip mes žiūrime į kalbą, tautą ir valstybę, toks supratimas Europoje buvo XIX amžiuje. Ir galbūt kokių klausimų arba pastabų turite pasirašę. Mielai norėčiau išklausyti ir pabandyti suderinti taisymus, jei tokių būtų. Ar būtų, Rūta? Aš tai ne klausimą, bet laivo avarija man šitą, labai sunki laivo avarija. Tai, gal ir gali jinai sunki būti, bet apibrėžimas laivo avarija, kai žūsta laivas žmogus arba užteršiama aplinka. Man vis tiek žūsta laivas, neskamba nors tuką. O pražuvo laivas skamba. Jolanta, kas jums nėra įspūdis? Geriau su to priešdėliu, kai pražuvo, ne tas pats, kas žuvo. Aš sakau, gal pražuvo, aš neturiu, nematau dabar reikšmių, bet tikrai, audronė, turbūt žiūrėjo, o pražuvo. Tai aš nustačiau, nebūtina manęs klausytis. Tai pražuvo. Nustoja būti, va tas neįtiktų, bet kad mes neturim tokio žodžio. Nuostolis va yra, tinka, o nustoja būti nebūti. Ar čia nėra tuščios baimės? Mes iš tiesų bijom šiek tiek savo kalbą. Iš tiesų aš profesorius mintį pratęsdama, matyt, tas XIX amžius jis mus labai riboja. Mes šiek tiek, tai yra mūsų pačių neskolintinė leksika. Mes bijom, kai reikia šiek tiek praplėsti reikšmę, nors potencialas tai plėtrai tikrai yra. Mes tada bandom kažkokiais, kartais nežmoniškais būdais, kartais aukodami prasmę ar dar ką nors padaryti kitaip. Nebijokim tą savo kalbą žaisti. Nebijokim žengti šiek tiek toliau. Tai kartais tikslumas irgi labai pasiaurina. Matau, kad jie ką paliko Rūta nesukirčiavus. Gubriuotąją pūslę kerpę. O kodėl nežinau, kaip sukirčiuot? Žinojau, bet va kažkodėl palikau. O, kaip geras. Nepatikėsiu.